Labą dieną. Labą dieną. Tai kalendorinė žiema jau prasidėjo. Čia buvom, girdėjom gazdinimų, kad esą čia jau bus siaubingi ir sniegai ir viskas. Berods to nėra. Tai ar iš tiesų ta žiema jau prasidėjo? Ar dar tik tai vat simboliškai? Taip, kalendorinė žiema prasidėjo, tačiau astronominė dar tik tai už 3 savaičių turėtų prasidėti. Taigi ypatingų kažkokių žiemiškų orų dar ir nereikia tikėtis. Temperatūra, ko gero, ir turėtų svyruoti apie 0, ir taip ir bus artimiausiamis dienomis. Ir štai tokios, sakykime, sąlygos, kai aukščiausia temperatūra pakyla virš 0, o naktį nukrinta žemiau 0, yra tipiškas mūsų žiemos atributas. Ir per mėnesį tokių dienų būna, tokių parų 10 netgi. Ir pavyzdžiui, vasario mėnesį, kovo mėnesį, tai net po 15. Aha, nes tarkim, va dabar va šiais metais visą lapkritį girdėjom, kad lapkritis, na, iš tiesų ir džiaugiamės, kad jis yra labai šiltas. Ten jau buvo fiksuojami rekordai šilumos. Tai ar mes galim manyti, kad ir gal gruodis bus toks pošiltis? Lapkritis buvo šiltas ir ne tik tai Lietuvoje, ir ne tik tai sausumoje, bet ir Baltijos jūra dar labai šilta. Prie Lietuvos krantų, tarkime, temperatūra vandens yra apie 8-9 laipsnius. Netgi Arktija ledai irgi labai lėtai formuojasi, ten irgi, galima sakyti, tokia šilumos anomalija didžiulė. Taip kad arktinių oro masių, tokių šaltų, sakykime, ankstyvo įsiveržimo dėl to ir nebuvo. Dabar prognozuoti pagal lapkritį gruodžio mėnesį nereikėtų, kadangi jokių taisyklių nėra ir po šilto lapkričio gali būti vienodai tikėtinas ir šaltas, ir šiltas gruodis. Tai dar kol kas ten kažkokiu, aš nežinau, numanyt kažkas, tai vat prognozuot, koks tas gruodis, ar mes galim nors kažkiek, ar dar vat, na, žiūrėsim, kaip čia bus. Mes sprendžiant pagal modeliavimo rezultatus, tarkim, klimato prognozių centro Amerikos duomenys, tai temperatūra gruodžio mėnesio yra numatoma apie 1,5 laipsnio aukštesnį už daugiametį vidurkį. Tai reiškia, kad dar ir temperatūros perėjimas per nulį įvyksta ne anksčiau kaip gruodžio vidury, reiškia antroje pusėje tik tai. Ir pastovios sniego dangos irgi nereikėtų tikėtis labai anksti, kadangi aukšta temperatūra dienomis, ypatingai štai va, nuo 5, tarkim, gruodžio, jinai turėtų gerokai šoktelyti vėl į viršų. Ir tik tai antrajame dešimtadienyje jau yra žemesnė temperatūra prognozuojama. Taip kad tokia, galima sakyti, tipiška šilta žiemos pradžia. Aha, tai gal atrodo jau nelabai čia tipiška. O tai tarkim, atsakot, kad gali šoktelti šiek tiek. Tai kas tas yra šoktelimas, kiek tai gali būti laipsnių dieną? Na, dabartinės prognozės numato, kad temperatūra pakils dienomis iki, na, turiu omenyje jau nuo 5 iki 10 gruodžio tame tarpe, iki 5-6 vėl laipsnių virš nulio. Tai visai šilta? Taip, be abejo, tai yra jau šilumos anomalija tokia. Na, o dabar artimiausiomis dienomis turėsim tokias palankes labai sąlygas plikledžiui, lijundrai, kas yra irgi tipiškas atributas visų mūsų žiemos mėnesių, ne tik tai gruodžio. Na ir dar reikia pasakyti, kad labai didelė yra gruodžio mėnesio temperatūros amplitudė. Per visą meteorologinių stebėjimų istoriją tai buvę yra netgi ir -34 gruodžio pabaigoje ir yra buvę netoli ir +10 temperatūra. Taip kad labai yra įvairūs orai tikėtini ir visada yra buvę tokie ir bus ateityje. Tai jeigu va dabar va iki to gruodžio maždaug vidurio mes dar, na, tikėtina, kad turėsim to šiltesnius orus, ar gali manyti, kad va jau artėjant tam jau kalėdų visam periodui, kad va kaip jūs sakote, iki 34, nu 34, ne 34, kad kokį 20 ar 15 šalčio bus, ar taip gali būti? Labai maža tikimybė, negalima atmesti visiškai, bet tarkim jau tos super ilgalaikės prognozijos, jos nenumato ypatingai staigaus kažkokio kardinalaus atšalimo, netgi tokių speigų. Na, visko gali įvykti, žinoma, dar per 20 dienų, tačiau dabartiniai duomenys, jie, na, nerodo tokių tendencijų. O tai vat kaip vertinti tai, kad va net ir lapkričio mėnesį, kad va pas mus buvo visai šilta, o kur ten Austrijoje berods, ten ar ten kokio dar, man atrodo, ir Ispanijos kažkokiam, tai krašte buvo sniego priversta ir teko ten dėl sniego negalėjo pravažiuoti, vat ir mes rodėm reportažus. Tai ar, na, kaip tada čia paaiškinti? Taip paaiškinama labai paprastai, kadangi daro tokios vadinamosios šilumos ir šalčio bangos, jos labai giliai šalčio bangos prasiskverbė į pietus, netgi iki subtropikų ir, pavyzdžiui, Amerikoje taip vyksta dabar sniegas, pūgos, o kitur greta labai būna stiprus šilumos veržimasis į šiaurę, netgi iki poliarinio rato. Na ir va taip susiskaido tokia mozaika, kaip šachmatų lentoj, šilumos šalčio anomalija, vėl šilumos anomalija ir jie taip apjuosia visą, galima sakyti, žemės rutulį, tokie anomalijų židiniai ir labai kontrastinga iš viso, galima sakyti, šita lapkričio gruodžio atkarpa. Tai žmonės dažniausiai vis tiek per kalėdas laukia to sniego. Ar mes galim tikėtis, ar jau nelabai?
Žinoma, kad tikėtis tikrai galima ir čia nieko nebūtų nei didelė jokia anomalija, jeigu jau antroje gruodžio pusėje pradėtų snigti ir susidarytų sniego danga, nes tai būtų tipiškas, galima sakyti, laikas jai susidaryti. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū.